Ei. Ei, dar viena nuostabi diena. Ei, gyvenimas yra gražus. Kažkas pasakė, o kažkas net filmą apie tai sukūrė. Bet įdomiausia tai, kad filmas tai žiaurus. Nors pavadinimas mus mokė niekad nenuleisti rankų. Tai taip nuo ryto aš tų rankų nenuleidžiu. Vos tik papūdęs griebiu savo telefoną. Ir Instagramą pirmą aišku pasileidžiu. Patikrint reikia man, ar ji vis dar yra jo žmona. Po to Facebooką pakuriu, vėliau TikToką. Jau žiūriu, rytas baigęs pusryčiaut vėloką. Tai taip ir lieku sau toj lovai tarp draugų. Nors pagalvojus, blemba, aš nepažįstu jų. Keiščiausia tai, kad čia visi yra laimingi. Ir talentingi, arba bent jau raumeningi. Tai kągi, aš veikiu, čia visas toras susivėlęs. Dar vienas profilis, mergaitė sėdi tarsi gėlės. Tai kągi daryti man tokiam paprastam. Be išioti, kągi daryti man, kuriam ne viskas rožėm klota. Kągi daryti mums tokiems kartais liūdniems. Be išioti, kągi daryti mums, kuriam dar ateitis miglota. Kažkaip atrodo viskas čia nenatūraliai. Nors nerealiai, bet vis tiek nenatūraliai. Tik tokie vyras apsigimęs greitai renka laikus, o Facebook'e populiariausia pana tokia paklaikus. Galvoju, viskas, keisiu ir aš savo gyvenimą. Tapsiu motivatorių, mėsiu visą savo nerimą. Juk pilnas internetas nuostabiausių pavyzdžių. Žiūrėkit, plaukia vyras be rankų, be kojų, o aš guliu. Jungiu kamerą, filmuoju pirmą savo video. Ištrinu kažkokią nesąmonę tas mano video. Dar kart pažiūri į tuos, kurie linksmi ir užsivedę. Nu blėt, atrodot, niekad nieko nebūtumėt praradę. Galvoju, ar čia mano problema? Ar čia jos taip vaikystai stipriai mylėjo mama? Kad jų emocijų skaliai beliko tik tai šviesos. Šalia jaučios kažkoks brokuotas išdvės. Tai kągi daryti man tokiam paprastam? Beržiotai, kągi daryti man, kuriam ne viskas rožėm klota. Kągi daryti mums, tokiems kartais liūdniems. Beržiotai, kągi daryti mums, kuriam dar ateitis miglota. Galiausiai vakaras atėjo kaip ramu. Guliu aš vėl tarp katinukų ir šunų. Juk pažadą daviau, kad šiandien 12 užmiksiu. Dar vienas video ir YouTube'ą paliksiu, pažadu. Bet štai jau 3 ir aš stebiu kažkokį vyrą, kuris nusprendė džiunglėse iškasti žvyrą. Pasidarys jis ten fantastišką baseiną. O kągi aš veikiu? Žaidžiu su savim ir dienos eina. Benžiotai, kągi daryti man, kuriam ne viskas rožėm klota. Kągi daryti mums, tokiems kartais liūdniems. Beržiotai, kągi daryti mums, kuriam dar ateitis miglo. Ei, dar viena nuostabi diena. Hei!